sunki diena dakarinė, bet labai džiugu, kad šiandien jau važiavom savo tempu, įsivažiavom, visko buvo. Tai čia svarbiausias dalykas, kad greičio ruožas toksai, kuriame visko yra, vat, kaip sakau, jeigu paklausome, to nebuvo, tai nebuvo tik sniego. Viskas daugiau buvo. Kopos, smėliai, purvai, vanduo. Tokie purvai buvo, kad šakės, ten... Žodžiu, greiti, lėti, trialas per kalnus, per toksai rocky stage, kaip vadinasi. Žodžiu, 400 km greičio ruožas, tai galit įsivaizduoti. Tai man, aišku, džiugu, kad mes paėmėm tempą, klaidų nedarėm ir labai gerai įveikėm kopas, tai aplenkėm va tą buisą, kuris yra Kataro antra žvaigždė turbūt ralio. Šiuo metu visi sako, kad Naseras, kai baigs karjerą, tai vat Bakūrui tik 26 metai. Tai mes ir į kopose aplenkėm, ta prasme, tai kai lenki arabą, katarietį, kuris gyvena kopose. O mes lietuviai čia bambam ir jį ten aplenkėm. Ir realiai aplenkėm fiziškai važiuojant, jisai ne šiaip stovėjo su gedės. Mes tiesiog per kopas geriau pasirinkom trajektorijas ir išvažiavom. Tai man buvo labai džiugu, aš dėl to kaifuoju. Tikrai, tikrai kaipas. Šiaip viskas gerai. Biški purvų per daug mes negavom, kad tiek. Iš tikrųjų, tiek taškos jau net langų apiplovimo skystis baigėsi, tai teko stot, užsipilinėt paprasto vandens, ką mes gėrimui pasiėmė, pilėm į vandens apiplovimo bakelius, nes per 400 kilų važiuoju ir pastoviai ten stepėse, reiškia, labai daug purvų, tai pastoviai valytuvai dirba, aišku, dar vandens užsipili, kad nedžiūtų, nes saulė kepina. Patenkinti tą dieną, patenkinti, kad gerai susidirbinėjom ir tempas auga, man labai svarbu, kad jis dar augtų rytoj, iki protingos ribos ir prisikapstysime ir iki kito katariečio, iki mano draugo Naser. Taip kad linkėjimai visiems iš Lietuvos. Va, Nasero mašina plauna, matot. O mes irgi toj nusiklausim, mūsiškai jau pradėjo plauti, o jie baiginėja. Tai va tik toks ir skirtumas.